pirmiausia, tai sukurėstas, aišku, nu, vėlgi grįžo vakar po varžybų. Ta žinia iš pradžių, žinutė, atėjo, paskui įsijungė visur televiziją. Supratau, kad tai ne šiaip kažkokia išdaiga, tai iš tikrųjų didelė netektis ir sukurėstas, nežinau, tiek žmona, tiek aš, tiek vaikai, atrodo, kurie vaikai dar jau gal net nematė žaidžiančio, bet visus tai palėtė. Dauguma, na, šį krepšininką matydavo tik per televizorių, na, jum teko jį pažinoti asmeniškai, galbūt, ką jūs prisimenat, jūsų prisiminimai iškiausiai? Manau, kad jisai palikęs didelę įspaudą kiekvieno krepšininko žaidime. Tai yra kovotojas, lyderis, jeigu man reikėtų rinktis, kaip turėtų atrodyti profesionalus krepšininkas, žaidėjas, tėvas, tai manau, kad jis būtų tas pavyzdys, kuris man būtų pirmoji eilėj. Daug yra gerų krepšininkų. Kuo išskirtinis buvo būtent Kobis, kad jisai, na, tikrai buvo viso pasaulio žvaigždė? Matot, talentingas, darbštus, charizmatiškas, lyderis, nugalėtojas. Manau, visas tos savybės atspindėjo jį ir jeigu visas pasaulis atsivertus interneto matosi, kaip gedi jo, tai visas tos savybės, manau, visiems užstrigo. Galbūt artimiausia Žalgirio namų mes numatoma speciali pagerbimo ceremonija? Kol kas negaliu to atsakyti, nes tikrai viskas įvyko tik vakar ir manau, kad vis tiek pagerbimas tikrai kažkoks tai bus. Ačiū. Gal jūs pats kažką išmokot iš jo, būdamas šalia žaisdamas? Žinot, mūsų pozicijos kitokios, nelabai kas man išeina iš jo išmokti, nes tai yra beprotiškas talentas ir jo žaidimas, vėlgi, jo užsispyrimas, noras, gal vėlgi siekimas, tai manau įtakojo tiek man, tiek visiems kitiem. Tiek čempionatų žiedų laimėt olimpinių žaidynių ir visą kitą, tai manau, kad tai duoda stimulą kiekvienam žaidėjui, tai tiek ir manęs paliko.